Trečiąjį sezoną Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje pradedančio Stepono Babrausko krepšinio visuomeniai pristatinėti nereikia. Daugiau nei 300 rungtynių Lietuvos krepšinio lygoje sužaidęs aukštaičių lyderis netradicinėme interviu. Tradiciškai žodžių kišenėje neieškojo. Stepai, kas tave motyvuoja? Meilė krepšiniui. Kokį geriausią patarimą esi gavęs? Jeigu nežinai, ką daryti, tai mesk į krepšį. Linksmiausias komandos draugas yra Martynas Gecevičius. Nes daug miega ir jo kaip ir nėra. Kodėl rudenį lyja? Kad grybų būtų. Kada smagiausia žaisti? Žiemą, kai daug sniego ir šalta. Krepšinio grožis. Krepšinio grožis, mėlynės ant kūno. Didžiausias tavo sirgalius. Sūnus. Po rungtynių. Ramu. Ledas, daug ledo. Ir sėdi. Didžiausia vaikystės svajonė. Turėt mašiną. Nesipildė. Kas tau yra LKL? Daug prabėgus metų gyvenime. Ar jauti jaudulį? Emocijos. Kitaip elgiesi. Nu, kartais dar būna, bet retai, bet būna. Savaitė be krepšinio. Geras polsis. Pusryčiai ar vakarienė? Vakarienė. Gali pramiegot pusryčius, o vakarienė visada pavalgys. Dėjimas ar tritaškis? Tritaškis. Nes trys daugiau nei du. Darželio ar mokyklos auklėtoja? Darželio. Nes neatsimenu. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL'ą.